Praėjusiais metais Lietuvoje 2594 vaikai arba vienas vaikas iš 200 patyrė smurtą, rodo Valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos parengta metinė ataskaita. Nors nustatomų smurto prieš vaikus atvejų sumažėjo, tai neatskleidžia realios situacijos, sako Valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos direktorė Ilma Skuodienė. Anot jos, pandeminiais metais žmonės gyvendami uždaresnį gyvenimą tiesiog tapo labiau tolerantiški smurtui, o atsakingos institucijos neturėjo galimybės jį pastebėti. Smurto prieš vaikus mažėja, jeigu lygintume 2017 metus ir 2021, tai smurtą patyrusių vaikų skaičius yra dvigubai mažesnis negu buvo, reiškia beveik nuo 5000 iki 2500. Bet išgyvename labai uždarą laikotarpį, tikrai pandemija, karantinas, neturėjo nei mokytojai, nei gydytojai, negalėjo nei artimieji žmonės pasiekti vaikus, tad manome, kad tie skaičiai tikrai nėra objektyvus, nėra tikslus ir situacijos gali būti šeimose įvairios. Norėtųsi džiaugti skaičiais, kad skaičiai mažesni, beveik nuo 5000 per 4 metus artėjom iki 2500, bet tai nemanau, kad tai yra reali situacija išgyvenus pandemiją ir karantino laikotarpį. Vienas turbūt svarbus dalykas, kurio norisi pasidžiaugti, tai kad pranešimų dėl galimų vaiko teisų pažeidimų skaičius nuosekliai auga kasmet. Jeigu lygintume 2020 ir 2021 metus, beveik 3% padidėjo. Aišku, ne kiekvienu atveju pasitvirtina, bet žmonės reaguoja, pasitiki ir tas yra labai svarbu. Praėjusiais metais tarnyba gavo daugiau nei 40 000 pranešimų apie galimus vaiko teisių pažeidimus. Iš jų Alytaus mieste buvo gauti 822, rajone 324, visoje Alytaus apskrityje daugiau nei 2000. Daugiau nei pusė gautų pranešimų apie galimus vaiko teisių pažeidimus pasitvirtino. Jeigu paimtume, taip sudėliotume statistiškai, tai būtų vaiko teisių specialistas su kas 20 Lietuvos vaikų pabendravo 21 metais. Ir kaip ir sakiau, tik pusė iš jų buvo nustatyti vaiko teisių pažeidimai. Jeigu žiūrėtume Alytaus apskritį, tai 21 metais buvo gauta Alytaus apskritį 2209 pranešimai dėl galimų vaiko teisių pažeidimų, o 2020 metais skaičius išlieka panašus 2230. Pranešimų dėl galimų vaiko teisų pažeidimų. Dažniausiai smurtas tai yra pagrindė fizinis, aišku, yra nepriežiūra, psichologinė, svarbu pasakyti, kad seksualinį smurtą daugiau pagal lytį pasiskirstant, tai seksualinį smurtą patiria daugiau mergaitės, fizinės bausmės, fizinį smurtą patiria daugiau berniukai, psichologinį smurtą daugiau patiria mergaitės, nepriežiūra pasiskirsto panašiai. Ir labai svarbu pasakyti, mes reikia daugiau galvoti, kad galimus vaiko teisų pažeidimus padaro svetimi žmonės. Ne, galimus vaiko teisų pažeidimus pagal mūsų turimus duomenis dažniausiai padaro artimieji, giminystės ryšiais susiję asmenys. O bendrai, kas yra svarbu pasakyti, kad pagrindinės priežastys, dėl ko vyko Lietuvos vaiko teisų specialistai, tai kaip ir sakiau, smurtas, nepriežiūra, neužtinkama saugi ir tinkama aplinka vaikų dėl tėvų piktnaudžiavimo alkoholiu ar kitom psichotropinėm medžiagom, tėvų konfliktai tarpusavio. Tikrai karantino metu pamatėm, kad smurto atveju tarp suaugusių tėvų mamos tikrai skaičiai padidėjo. Ir vienas pagrindinių pranešėjų, tai yra policija. Ir aišku, dar viena tema, kuri labai labai išaštrėjo ir suskaudėjo karantino metu, tai yra tėvų konfliktai, kai tėvai gyvena skyriumi ir nesutarė dėl vaiko bendravimo tvarkos. Ir jeigu lygintume 20 ir 21 metus, šių pranešimų skaičius išaugo dvigubai, kai vienas iš tėvų arba pats vaikas praneša, kad neturi galimybę susitikti su tėvu gyvenančiu skyriumi. Didžioji dalis, 82% praėjusiais metais gautų pranešimų, buvo susiję su nesmurtiniais vaiko teisių pažeidimais. Yra tokios situacijos, kuriuose tiesiog, nežinau, gali būti vaikas vežtas nekėdutėje, gali būti, kad situacija be šalmo vyko, kad gali būti, nežinau, dėl elektroninių cigarečių ir gali būti, kad yra įtariama, kad konfliktas ar kažkokie triukšmas, ar gali būti, kad tiesiog žmonės garsiai kalbasi. Tų situacijų gali būti įvairių, ir atvykę vaiko teisų specialistai pasikalbėję su šeima užpildo galimo vaiko teisų pranešimą įvykį,
įvykį dėl galimo vaiko teisų pranešimą ir nebetėse, nes nėra tam pagrindo. Gali būti, kad atvykstam ir matom, kad įprasideda ar konfliktas, žmonės piksas ir konfliktuoja, sako, sudėtingos situacijos, tai tikrai pakviečiam ieškoti pagalbos. Pranešėjai vieni yra anoniminiai, matom, kad net 21% daugiau pranešimų, kurie praneša anoniminiai, tai reiškia, žmonės pažymi, kad jie nori būti identifikuoti. Kita dalis yra artimi giminaičiai, kita dalis yra kaimynai, mokykla labai svarbus pranešėjas, mokytojai, socialiniai darbuotojai, socialiniai pedagogai, kurie kalbasi su vaikais ir pasako, kad patiria smurtą ar tam tikrą, nežinau, nepriežiūrą ir panašiai. Ir aišku, yra socialinių paslaugų centro darbuotojai, socialiniai darbuotojai, kurie lankosi ir kartais būna ir patys vaikai. Vaiko teisų gynėjai gyventojus ragina nelikti abejingais ir pranešti apie skriaudžiamus vaikus. Bet pasinaudodama galimybę noriu paprašyti žmonių, jeigu matote, kad yra šalia skriaudžiamas vaikas, jeigu turite įtarimų, kad šeima išgyvena sunkumus, jeigu mokytojai bendraujant su vaikus mato, kad tikrai situacija sudėtinga, tai kviečiu pranešti, informuoti vaiko teisės, jeigu tai yra skubus smurto atvejis, tai tikrai informuoti skubiai policiją ir kartu atvyks tiek vaiko teisės specialistai, tiek policija į vietą. Labai svarbu pasakyti, kad mes visi esam žmonės ir ne vienas nežinome, su kokia situacija galime susidurti savo gyvenime. Artimojo netektis, nežinau, sutuoktinio žūtis ar tam tik, nežinau, skyrybos, lygos gali tikrai išjudinti šeimą ir išjudinti mūsų emocinę situaciją. Tad su kokia situacija mes galim susidurti, niekas nežinome. Ir kuo anksčiau šeimai, asmeniui, mamai, tėčiui, vaikui yra suteikiama pagalba, tuo greičiau jis įveikia iššūkis. Tad jeigu mes nusisukame ir leidžiame šeimai gilinti savo problemas, tai tuo daugiau reikės laiko, platesnio laiko, didesnių paslaugų, platesnių paslaugų, daugiau jų, kad jie vėl grįžtų normalų gyvenimą. Tai man atrodo, jeigu jūs matote, kad išgyvena iššūkius, reikia kaip greičiau informuoti, kaip greičiau suteikti pagalbą. Ir aš manau, kad per patį trumpiausią laiką šeima vėl galės grįžti savo vėžes, o vaikai gyventi saugoje ir laimingoje šeimoje. Daugiausia smurto atvejų praėjusiais metais užfiksuota Vilniaus, Marijampolės bei Utenos apskrityse.